patraukim. Šalin. Palaukit, aš nesu jumis kalbu. Ne, nu gerai, koks jums skirtumas, pasitraukit, buvo nelaimė, eik, šalin. Aš noriu su vairuotoju pašnekėti. Mums rūpi, kad nebūtų avarijos. Aš ir reidus. Taip, reidus. Kad nebūtų avarijos. Gotta call me Francis MH. White intake like toast, so iron. Was told in shootouts, stay low and keep firing. Keep extra clips for extra shit. Who's next to flip on that cat with that grip on rap?